www.lt. Požiūrį į gyvenimą keičiantys pokalbiai. Sveiki visi podcastas.lt klausytojai. Šiandien svečiuose turime Artūrą Bulatą, Talent Garden Kaunas įkūrėją, profesionalų fotografą, Fujifilm ambasadorių Lietuvoje ir Advision direktorių. Ir taip pat turime Justą. Sveikas, Justai. Labas, Artūrai. Sveiki. Tai va, tai gal pradėkime nuo to, kad Artūrai papasako, kokia yra tavo, kaip prasidėjo tavo fotografo karjera. Čia pats šviežiausias klausimas ir pats turbūt, kad įdomiausias, nes aš neplanavau to daryti. Ir fotografija atsirado iš visiško poreikio, kadangi mūsų klientai reklamos agentūroje nuolatos turėjo šitą poreikį ir aš dirbau tiesiog su visa krūva žmonių. Ir po kurio laiko tiesiog supratau, kad kartais man yra pačiam žymiai lengviau nuvažiuoti ir padaryti keletą kadrų. Tai aš taip pagalvojau, bet taip dar nedariau ir tada vienoje kelionėje tokioj labai gražioj tiesiog iš vakaro įsigijau fotoaparatą, nuvažiavau ir pridariau krūvą kadrų. Sukėliau Facebooką ir tada prasidėjo visa šita velniava. Tai ta pradžia yra tokia. Aišku, ir kaip dabar sekasi fotografuoti su kokiais, nežinau, tave samdo fotografuoti vestuves, krikštynas ir visą kitą, ar tu grinai dirbi su rimtesniais, didesniais projektais? Aš suprantu šitą klausimą apie vestuves ir krikštynas, nes kiekvienas fotografas tarsi prisibijo, ne, biškelį kaip kryžiaus tokio, bet... Turbūt reikia nuspręsti iš vis, ką nori daryti ir aš nuo pat pradžios savo sakiau, kad yra du žanrai, kurie man yra labai įdomus, tai dokumentika ir reportažas, dėl to, kad tai yra nesukurtas kadras, yra viskas realybė, niekas nepagražinta ir dažniausiai aš jei darau retušą, tai darau jį absoliučiai minimalų, tik tai, kas yra visiškai būtina, nedarau jokio perkadravimo ir panašiai, nu labai išimtinais atvejais ir antras žanras yra architektūra, tai... Aš tiesiog pasirinkęs šitas dvi kryptis, labai savo jau anksti atsakiau, kad aš nelysiu nei vestuvės, nei krikštynas, mane kalbėjo keletas draugų tą padaryti, bet tai yra vėlgi visiškos išimtis ir aš iš tikrųjų šiuo metu turiu žiauriai daug darbo ir reportažams, ir renginiams ir aš esu to labai patenkintas, sutikau galybę žmonių ir susipažinau ir tas reportažas irgi, jį nereikia įsivaizduoti, kad yra labai primityvus ir paprastas ir kad tai yra tik renginiai, nes galėsiu turbūt dar papasakoti, bet labai tai yra platus spektras įvairiausio tipo projektų ir lūkesčių iš klientų, iš žmonių ir kodėl jie kviečiasi daryti vienus ar kitus darbus, yra amazingas visiškas. Tai Artūrai, sakai, koks buvo pats įdomiausias ir koks buvo paskutinis tavo projektas? Su įdomiausia, tai čia turbūt yra keblu, bet aš labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi darbu, kuris yra iš tokio mažai žinomo užsakovo kaip Red Bull. Ir šita kompanija, kada buvo Lietuvoje, Kaune ir skraidino oro šventėje lėktuvą ir buvo Peteris senai, tai aš tiesiog visą dieną jau iš proto, kad pagaut geriausią kadrą su juo ir po to tiesiog dar... Mes tęsim šitą projektą ir ką padarėm įdomaus, tai kad vėliau buvo skraidinami Lietuvos žvaigždūnai ir aš irgi buvau už kadro ir kadre ir gaudžiau juos ir iš tikrųjų negalvojau, kad užteks tiek mažai laiko padaryti man pačiam tokių svarbių kadrų, nes tas pats lėktuvas buvo tik keletą dienų Lietuvoj ir... Žmogus, kuris pasikvietė mane, kažkaip iš karto patikėjo ir man atrodo, kad tai buvo labai geras pavyzdys, kaip galima tiesiog leisti žmogui dirbti, tai man tiesiog leido dirbti ir vėliau ką mes padarėm ir koks yra rezultatas, tai tiesiog atitiko, manau, kad ir Red Bull'io lūkesčius ir mano pačio kaip iššūkį, ką galima padaryti iš reportažo, jis buvo įdomus, dinamiškas ir visai gerai to viešumo kažkokio gerąją prasme susilaukiau ir aš pats. Tai man tiesiog atrodo, kad pati fotografija jau nebėra tik tais kadro gaudimas ten renginiuose ar kažkur kitur, bet tai visiškai jau beyond the limits ir ką tu gali veikti šiandien ir ką gali veikti rytoj, tai yra tiesiog daug erdvės. Jo, tai būtų galima kažkur pamatyti būtent rezultatus internete ar kažkur tai kitur? Redbull.com, kaip nebūtų keista, tai čia turbūt geriausiai ir ten, ką rasite apie Peterį, kada jisai buvo Lietuvoje, tai ačiū Dievui, viskas mano ir aišku, mano Facebookas irgi keliauja srautas didžiulis visų darbų, kuriuos aš darau, projektų ir tuo pačiu kadru, tai kadangi labai džiaugiuosi to, ką fotografuoju, tai vis tokiais pakečiukais, ne po 300 nuotraukų, bet po kokias 7, 11 visi keliu ir... Tiesiog dalinos to, kas vyksta aplink mane ir kas į mano objektyvą patinka.
O žiūrėk, dabar Lietuvoje daug kas mėgsta užsiminėti fotografiją ir turime pilną tokių puslapį Facebook'e, kur ten AX fotografai, aš čia toks ir toks fotografas. Ar yra Lietuvoje, ta prasme, fotografam niša, ar galima iš to uždirbti ir kaip būtent atrodo tavo kaip fotografo diena? Aišku, ne vien tik fotografija užsiemi dienoje, bet kaip būtent atrodo tavo dienos pusė, kurioje būni fotografas? Į pirmą klausimo dalį, tai konkurencija kaip po tokia egzistuoja, tačiau yra, kaip ir visur, yra tiesiog krūva talentingų žmonių ir ta krūva yra labai nedidelė. Ir tada yra aplink juos visokiausių sekėjų ir žmonių, kurie pasigauna kažkokį gerą stilių, naudoja kažkokius madingus filtrus ir panašiai. Tai tokios bangos tų iškylančių, atsirandančių žmonių, jos yra nuolatinės. Ir kas yra įdomu, kad pati kaip po fotografiją Lietuvoje, tai tikrai, kad yra dabar visiškai aukso amžiuje ir visi nori fotografuoti, nori daryti tą gražų kadrą ir nori Tumblrą kurti ir Pinterestus, visokiausius bordus. Bet realybė yra tokia, kad pačio darbo gerai apmokamo nėra tiek daug. Ir iš esmės, jei tu pradedi, tai visi tavim naudojasi, bet aš kažkaip tai susiklostė, kad dirbu tikrai su teisingai žmonėm, jų yra ne tiek daug, bet mano darbas pagrindinis šį sezoną, šią vasarą yra turbūt kokiuose 4 lokacijose, jisai testinis, dirbam kiekvieną savaitę su įvairiausiais skirtingais projektais, bet penktadienis atrodo taip, aš vakare fotkinu koncertą, naktį fotkinu geriausiame Kauno klube, šeštadienį fotkinu koncertą, sekmadienį turiu vintage bazar turgelį, kurį fotkinu ir turbūt, kad sekmadienį bandau dar griebti kokią architektūrą. Tai va šis savaitgalis taip ir atrodė, tai realiai nuo penktadienio, nuo ketvirtadienio būna kokie 4, 5, 6 fotkinimai, 4 kokie koncertai, pastatas, interjeras ir šį savaitgalį turėjau gražų interjerą, tai nu tiesiog labai labai viskas dinamiškai. Taip. Nemažai pakalbėjome apie patį fotografavimą. Sakyk, su kokiais dar projektais ir su kokiam įmonėm dar dirbi be fotografavimo? Šviežiausias kūdikis, kuriam daugiau negu pusę metų, to 9 mėnesį gims, tai yra Talent Garden Kaunas. Ir tai yra turbūt pats svarbiausias šiuo metu mano gyvenime projektas, vien tik dėl to, kad mes sprendėme labai paprastą klausimą. Uždirbame šiek tiek pinigų ir turėjome atsakyti savo, ką su jais veikti. Ar Range Roverių prisipirkti, ar atidaryti Talent Gardeną? Aš būčiau prisipirkęs Range Roverių. Aš būčiau Range Roverių, aš iš kaimo ten, žinai, pas mums nebūdavo. Pas mus mandrė būtume. Ne, pas mums Audi Bulka jau gerai yra. Tai jo. Būtų išėję keletas tokių. Savo ir draugams, tai mes priėmėm sprendimą, kad reikia atiduoti duoklę miestui. Ir labai lengva jį iš jo pabėgti ir sakyti, kad yra kažkur kitur geriau, bet gal yra dar įdomiau pabandyti pačiam padaryti tą pokytį. Ir aš labai džiaugiuosi, nes mes skinamės kelią ir tas kelias visai gražus ir įdomus. Ir tai, ką padarėm, tai tiesiog lygioj vietoj atidarėm gražų sodą, kuris subūrė labai daug kūrybos industrijos specialistų. Ir visą tą laiką, kas mane labiausiai motivavo atidarant, tai kad iš 10 susitikimų dėl Talent Garden 9 žmonės mūsų klausdavo, ką mes deginam tos litus. Tai nes tiesiog yra geresnių biznių, yra geresnių projektų ir kiekvienas to žmogaus pasakymas man visiškai buvo motivacija ir atsakymas, kad taip iš 10 žmonių 9 nu, nemato vizijos mieste arba nemato vizijos ir prasmės daryti kažką socialaus, kažką atliepiančio į tai, kad miestas gali keistis, žmonės gali keistis. Bet mūsų tikslas, jei galiu čia įsiplėst. Jo, galėtum apie viziją būtent, nes kitas klausimas kaip ir turėtų būti, kokia vizija būtent Talent Garden. Tai atsakys iš karto. Vizija yra labai paprasta. Mes esame darbdaviai, sakydamas mes, tai turiu menį save ir kolegas ir suprantam, kad kuo talentingesnis yra žmogus, tuo jisai greitesniu metu nori eiti dirbti savo. Ir ėjimas dirbti savo reiškia tiesiog atsipalaiduoti nuo darbdavio ir darbuotojo santykio, planuoti pačiam laiką, finansus ir savo galimybės ir tobulėjimą. Ir tiesiog galvodamas, kad ir matydamas, kas vyksta pasaulyje, suvokiu, kad per 3, 4, 5 metus toks santykis, kokį mes dabar matom darbo rinkos, jisai tiesiog palengva išnyks ir visa tai, kas yra kuriama intelektu, kas nėra ten kažkokia gamyba, procesinė, visa veikla ir panašiai, visa tai taps kūrybiniam komandom. Ir darbdavys kaip po toks liks tik tais arba stebėtojas, arba kažkokių nelabai inovatyvių veiklų kuratorius, savininkas, operatorius ar dar kažkoks kitas žodis, bet aš tiesiog galvodamas su kolegė apie artimiausius 3 metus sakiau sau ir jis sakė man, kad
Mūsų tikslas turi būti suburti pačius geriausius žmonės po vienu stogu ir tiesiog leisti jiems dirbti. Ir jeigu mes matysim galimybę įtraukti juos į savo projektus, tai mes juos kviesime neprivalomai ir jeigu jiems tai bus įdomu, jie dirbs su didžiausia aistra ir noru. Jeigu tai bus neįdomu, mes tiesiog galėsime matyti ir žinoti, kas vyksta įdomiausio, karščiausio ar tiesiog kažkaip inovatyviausio mieste šalia mūsų. Ir kas įvyko, mes subūrėm mūsų miesto kūrėjus, mes subūrėm žmonės dirbančius užsienį ir grįžusius į Lietuvą ir mes subūrėm mažas kompanijas, tos vadinamus startuolius. Tačiau startuolius gerąją prasme, kurie yra jau monetizuoti, jie uždirba realius pinigus ir tai tiesiog tapo jų biuru. Tai tokia yra vizija ir panašu, kad jinai nu, ne tik, kad nenutolo, bet mes kantriai varom toliau, dirbame ir tai yra pirma mūsų vasara, kuri irgi mes, kadangi esam frančizė, žinom, kokia jinai turėtų būti, tai mes šiek tiek viršijom planus ir lūkesčius ir rudenį mes grįžtam pilnu tempu, vėl varyt toliau. O yra idėja plėsti šį nuostabų sodą Kaune arba Lietuvoje? Mes iš tikrųjų atidarę gavom tris labai realius pasiūlymus atidaryti Vilniuje ir sakydamas realius, aš turiu galvoj, kad mūsų klausia, kiek tam reikia pinigų, koks yra laikotarpis ir kokios yra mūsų frančizės sąlygos. Tai atsakymas yra toksai, mes turime labai daug nudirbti Kaune ir padaryti labai daug realaus pokyčio ir tas užtruk šiek tiek. Tai tikrai nėra prasmės blaškytis, jo lab Vilnius turi, mes čia bandėm skaičiuoti bent 7 vietas, kur potencialiai tai galėtų vykti, ką mes darome Talent Gardene. Jeigu jie stengiasi tenai, o mes stengsimės čia, tai kaip po plėtros tokios neplanuojam, bet mes veiklas planuojam, nu, ne tai, kad planuojame, jas jau darome, visą vasarą vyksta workshopai, mokymai, kas nebuvo plane, bet šiek tiek planas pasikeitė į gerą pusę ir mes tiesiog tapome tokią mikroakademiją visą vasarą žmonėms ne tik važiuoti ir prie ežero būti, bet šiek tiek turiningiau leisti tą laiką, kurį jie turi nuo savo įprastų darbų. Super, klausyk, mes susipažinom praeitą pavasarį, Startup Weekend Kaunas. Ir jau nuo to laiko tu jau užsiminėjai būtent edukacinę veiklą, padėdavai žmonėms, kitiems startuoliams, kitiems aspiring, būtent dizaineriams, verslininkams pradėti verslą. Ir nuo ko viskas prasidėjo? Kaip tau kilo idėja atiduoti duoklę miestui, padėti kitiems žmonėms? Ar turėjai kažkokių tai asmeninių įkvėpėjų, mentorių, ar o gal turi dabar būtent, kurie tau kažką tai padeda? Ir tiesiog gal galėtum papasakoti apie šitą klausimą. Aš iš tikrųjų manau, kad labai svarbu yra išlaikyti visame kame fun elementą. Ir ant kiek jis lengvabūdiškai skamba, bet fun elementas apibrėžia tai, kad tu atsikėlęs pirmadienį nesvarstai, ar tu nori eiti į darbą ar ne, bet tu svarstai, kiek šiandien gali spėti ir kiek gali padaryti ir kiek gali sutikti įdomių žmonių. Tai šitas projektas, ką padarė, realiai mums vien jau kalbėti apie jį, atvėrė daugelį durų, nes daugelį žmonių, kuriuos mes sutikdavom visam tam kely, per tuos metus, kol prieš metus, kada susitikom, tai iš 10 žmonių lygiai taip pat 9 žmonės sakė, kad, ei, žinai, ką ir aš turėjau tokią idėją, ir aš turiu, ir aš noriu įgyvendinti coworkingą, tai ir ko paklausi, tarsi visi nori tą coworkingą padaryti, visi nori tas reklamos agentūras turėti ir panašiai, ir tų startupų nori prikurti, bet man atrodo, kad kada tu turi tą fun elementą, tai viskas kažkaip vyksta labai organiškai ir ačiū Dievui susibūrė tą mikrokomandą aplink mane ir kažką gal įkvėpiu aš, bet lygiai taip pat mane įkvėpė irgi žmonės, su kuriais aš dirbu. Tai kadangi taip jau gavosi, kad mes visą šitą sunkų kelią metų ir šiek tiek net ilgesnį nuėjom, realiai turbūt, kad tik tai dviese su kolegė Eglė, kuri yra nepelnytai pilkasis kardinolas visą laiką, bet šitas mūsų duetas iš tikrųjų gyvendino labai daug svarbių projektų ir man atrodo, kad esminis klausimas buvo toksai, kai mes daug labai feilinom, vartojo anglizmą, nes jis labai gerai apibrėžė, mes tiesiog susivarėm, tai mes tada tiesiog mėnesį apie tai nekalbėjom ir tada aš jos paklausiau, ar jinai turi jėgų daryti šitą projektą, jinai paklausė, ar aš turiu daryti ir aš tada pagalvojau vienintelį dalyką, tai jeigu aš neturėsiu, tai kas tada turės, tai lygiai taip pat mes pagalvojom, kad vienas kitam galim padėti, esam geri partneriai ir įgyvendinom nemažai projektų, tai kodėl nesusikaupti ir nepadaryti. Nes žinojimas, kad nepadarėjai, nedavedė iki galo, jis yra amžinas. Ir aš tiesiog pagalvau, kad mes jai per pusę metų nespėjom įgyvendinti, tai ramiai galim planuoti eiti pas kažką kitą į coworkingą dirbti. Ačiū Dievui, susikaupėm, susistangrinom kažkaip ir išspaudėm tą kūdikį.
Susistangrinom, mes irgi kartais jūsų susistangrinom. Ne, ne. Gerai, man klausimas kyla būtent dėl tavo energijos ir gyvenimo stiliaus, nes jeigu rasti tiek daug veiklų užsiiminėti kiekvieną dieną, tai žinai, aš geriau jau gulėsiu prie televizoriaus arba, kaip pats sakei, prie ežero nuvažiuosiu. Tai kaip atrodo tavo gyvenimo būdas, iš kur tu gauni energijos ir paskutiniu metu prisijungi prie Insanity, gal galėtum papasakoti būtent apie šitą experience'ą. Oi, koks geras šitas klausimas. Tai linkėjimai treneriam ir abiem Ignam. Atsiprašau, kuris signas geresnis? Oi, koks provokacinis čia toksai. Iš tikrųjų, tai aš su Ignu Bakėjum susipažinau labai gražiai. Jisai atvyko čia į Talent Gardeną ir mes turbūt nuo pirmo žvilgsniuko supratom, kad labai viskas čia bus gerai. Ir šitas žmogus kažkaip mečina ir viskas bus labai labai neblogai. Ir tada aš paradoksas, bet pradėjau ieškoti, nu, kadangi Ignas tuo metu dar ne Insanity užsiminėjo biškai kitais reikalais ir po to jų keliai ten šiek tiek išsiskyrė, bet tai, ką jisai daro dabar, man atrodo, yra dar stipriau, geriau, nuoširdžiau ir visaip kaip eu. Ir tai, kad Kaune atsirado Insanity, tai reikia sakyti ačiū ir kitam žmogui, Ignui Dombravskiui, kuris iš tikrųjų yra kantrus pats sau, turi šeimą, bet skiria beprotiškai daug laiko treniruotėms. Ir nepelnytai pamirštu kitus trenerius, bet tiesiog su Ignu sportuoju, tai Ignui biški laurų daugiau tenka. Tai, ką jie daro dabar, yra visiška motyvacija, nes tu žinai, kad jei tu neateisi į treniruotę, tai tau kitą dieną tą pačią Facebook'e gausi notification, kad kilimėlis verkia ar kažkas kitas panašaus atsitiko. Tai iš tikrųjų tai, kad prisijungiau Insanity treniruotis prieš kurį laiką, tai nebuvo mano tokia pirma pažintis su sportu ir jisai visą laiką yra šalia ir aš labai myliu orientavimosi sportą ir nors ir nesu pats geriausias orientacininkas, bet aš tiesiog gal esu kantrybę apsišarvavęs ir man nebaisu vėl ir vėl bėgti. Ir tada aš tiesiog orientavimosi sportą, kuris vyksta vakarais po pietų, miksuoju kartu su Insanity, kas vyksta rytais. Ir man atrodo, kad šitas testosterono toks, nežinau, inhalingas visiškas ir, nu, čia bomba tokia yra gera ir tu po tokias treniruotės tiesiog, nežinau, absurdas būtų grįžti kažkur sustoti, nes tu varai daug BPM labai tenai ir tada to dideliu BPM varai prie kitų visų veiklų. Tai čia Ignas galėtų daugiau šitų pakomentuoti, bet viskas yra labai paprasta. Atsikeli tada, kada galvoji, kad nu, neatsikelsi, neįmanoma. Tada grįžti ir daraisi maistą, kurio galvoji, nu, kad niekada nesidarysi. Ten dedi tas uogas, dedi tos baltymus ir ten geri. Ir tada supranti, kad žiūrėk, praėjo mėnesis antras ir tu žiūri į save veidrodį, tu džiaugiesi, tu žiūri į save darbe, tu džiaugiesi ir tu turi daugiau pozityvių minčių negu neigiamų, arba tos neigiamos iš viso jos juoką kelia ir tu tiesiog varai pirmin. Tai va, tai linkėjimai, žodžiu, visai Insanity Hebrai, jūs šaunuoliai esat ir esat svarbi jau dalis viso šito, kas vyksta aplink mane. Aišku, labai mielai čia tu pakalbėjai. Sakyk, gal galėtum papasakoti, kaip grinai smulkiau atrodo tavo diena. Kelintą eini miegoti, kelintą keliesi, gal turi kažkokį, nežinau, specialų planą, kas tu padeda išlikti produktyviam, nudirbti kuo daugiau darbų. Čia, kad tikiuosi mama negirdės, nes nusimins labai dėl manęs, bet diena mano prasideda, pabūsiu mandras ir, žodžiu, treniruotis yra 6:30, tai 6 valandą turi būti atsikėlęs, užkandęs vieną kokį labai lengvą maistą ir tada skubi treniruotę. Tada yra treniruotė, maistas ir kokią maždaug 9 valandą, 8 valandą jau būni ofise. Tai čia ofisu pavadinau, bet realiai sode būni. Ir tada, kas prasideda, tai yra iš tikrųjų agentūros visi darbai ir mes dirbam su įvairiausiais projektais ir man tiesiog tenka galimybė gal ne tiek dirbti tiesiogiai prie projektų, bet aš vis dar dalyvauju visose susitikimuose su naujais klientais, su esamais. Tai mano ta rutina yra labiau tokia malonus lobizmas, gerąją prasme. Aš tiesiog užsiminėjau malonę veiklą agentūroje. Ir tada pietus, jie dažniausiai irgi būna su kolegomis ar kažkokiais tai žmonėm, su kuriais yra įdomu pietauti. Ir popietė, jinai dažnai tenka Talent Gardenui. Tai mes turime įvairiausius mokymus, įvairiausi renginiai, dabar pradedame organizuoti festivalį, kuris irgi vyks rudenį, bet jau viskas ten karšta dega ir labai labai visko daug. Ir tada po pietų visai vėlyva yra dažniausiai mokymai ir kadangi dalį jų aš vedu pats ir mokau žmonės, dalinuosi patirtimi to, ką sukaupiau. Ir vakare yra turbūt dar viena treniruotė.
tada geras maistas, tada artimi žmonės. Ir jeigu aš fotografuoju tą vakarą, tai aš tiesiog turiu tokią auksinę taisyklę atiduoti nuotraukas, kol jos karštos, tai jeigu aš turiu nuo 9 ar ten nuo 8 iki 10 renginį, tai reiškia, aš 10 grįžtu iš renginio ir sėdu tvarkyti nuotraukų iki kokių pusė 12, 12, tada dar kartą užkandu ir kokią pirmą pusę antros būnu lovoje, tai ta savaitė yra tokia. Ir ta rutina jau tęsiasi kokius antrus metus, bet ta rutina yra visam geriausia prasme, tai yra beprotiška disciplina, daug, daug, daug disciplinos. Super, labai man patinka, kad paminėjai discipliną ir aš pats didelis disciplinos fanas, gerbėjas ir vergas. Vergas, tarkim, bet man toksai įdomus klausimas, kokie trys svarbiausi dalykai, kuriuos išmokai per, tarkim, paskutinius būtent disciplinos du metus? Pirma, tai nemeluot savo. Yra, mes tokie esame melagiai ir viską meluojam. Prisižadam, ypač pats blogiausias metas savo prisižadėti, tai yra, kada tu guli lovai, nes 90% dalykų, kuriuos prisižadi lovai, jie neįsipil. Ir niekada neįsipilis, ir nesitikėti reikia net nieko. Tai pirma, neplanuoti nieko lovai, eiti miegoti, jeigu numėgai, jau nuėjai miegoti. Kadangi aš gyvenu 2 aukštų bute, tai pirmam aukšte palieku smartfonus, iPadus ir laptopus ir tai yra, žinokit, turbūt didžiausias mano atradimas per šitus 2 metus ir jeigu dar žadintuvai įsispręščiau, tai iš vis kažkaip, jeigu koks paukštis mane žadintų, būtų dar geriau. Bandau dabar testuoju čia tas apyrankės visokias mandras, kurios ten žadina, tai visai neblogai veikia. Tai antras yra turbūt, kad toksai meskit lauk tas technologijas, kada laikas yra poilsiai, nes jis visą dieną, jei paskaičiuotume, kiek laiko praleidžiam ekrane, telefone ar kažkur kitur, toj mėlynoj šviesoj, tai tas laikas yra, o dieve, kiek jo daug. Ir turbūt trečia paskutinė taisyklė, tai reikia rasti tiesiog kuo daugiau žmonių, kurie galėtų padėti įgyvendinti tai, ką sugalvojai, nes visko neįgyvendinsi, nėra laiko ir nėra tiek nei rankų, nei galimybių, išseksi ir nebebūsi nei pats sau įdomus, nei kitiems. Tai tiesiog kuo labiau ir stipriau ieškoti žmonių, kuriais gali pasitikėti, kurie gali tau padėti būti geresniais, negu tu pats esi. Ir tiesiog aš visą laiką tikiu, kad ieškok gudresnių už save, protingesnių, inovatyvesnių, įkvėpk juos arba tiesiog tapk jų partnerių ar būk šalia, nesvarbu kokių santykių ir labai labai nuostabus dalykai gali vykti. Artūrai, kokie būtų planai šiems metams? Mes labai norime padaryti ir spėju, kad jau nuėjom gerą kelią, kad padarytume pirmąjį Kaune kūrybos industrijų festivalį ir festivalis vadinsi Supernova, tai yra labai labai svarbus planas ir yra trys dalykai. Kodėl mes iš vis darom festivalį ir kodėl sugalvojom, kad reikia daryti festivalį, nes su festivaliu kaip ir labai daug ir konferencijų ir viso ko, bet yra trys priežastys. Pirmoji tai yra, kad Kaune yra labai mažai gero turinio ir kad jisai būtų iš tikrųjų geras ir įdomus, reikia jį sukurti. Ir kadangi mes jau apsiemėm tą vaidmenį tokio globėjo kažkokio, tai mes kūrėme tą turinį Talent Gardenę, bet Talent Gardenas turi išeiti šiek tiek į išorę. Tai tiesiog sugalvojus organizuoti festivalį, kokia ateina pirma mintis, kad ei, bet kas gali organizuoti festivalį? Ir tai yra visiškas melas, tai yra netiesa ir reikia, kaip ten, gali neorganizuoti festivalį, tai neorganizuok festivalio. Bet kadangi mes negalėjom, tai ką mes padarėme, kad nebūtume visiški diletantai, nupirkome frančizę. Ir kas yra smagu, kad gavome labai labai geras sąlygas, labai gerą festivalio Supernova, kuris vyksta Italijoje, dabar Kaunas bus 3 metai ir žodžiu, apie jį galima pasiskaityti, bet fantastika, mes tiesiog, kada žiūrėjome iš vis, ar įmanoma tai įsigyti, tai labai nustebom, kad taip, tai galima įsigyti ir gauni labai daug. Antras dalykas yra, kad tu galvoji, kad oi, čia prikviesiu labai fainų žmonių ir čia bus žiauri kietas festivalis, tai ne, nebus, nes yra viskas biškai kitaip. Ir iš tikrųjų mums padeda Rasa iš Talent Garden, kuri yra beprotiškos įvairiausios patirties turinti moteris ir jos indėlis į visą šitą programos kuravimą yra koks 150%, žodžiu, jinai dirbo, o mes tik seilėjomės, kaip jinai gerai dirba, tai jinai iš tikrųjų sukomplektavo nuostabius pranešėjus ir nespoilinsiu dar, bet žinokite, kad jūs žinosite šitus brandus ir jie juos ir užsienio festivaliuose pamatyti ir dėl jų važiuoti būtų verta, tai kad juos atvežam į Kauną, tai yra kažkoks kosmosas. Žodžiu, prezidentė, manau, atvarysi festivalį. Ir
Trečias dalykas, tai kad jeigu tu galvoji, kad tu išmanai, kada garsistas turi paduoti mėlynos šviesos, kada paleisti audio klipą, kada apsauga ateit, kada maistas, tai turi būti pradėti tiekiamas, tai ne, nežinai. Ir todėl mes turime partnerius, kompaniją Teatrola, kuri organizuoja visą šitą buitį ir jie tiesiog turi milžinišką renginių organizavimo patirtį, tai ką mes padarėm, rezumuojant, nupirkom frančizę, suradom kečiausią kuratorę programai ir nusamdėm kompaniją, kuri organizuos visą techninį gyvendinimo festivalio. Ir turim labai gerus partnerius, tai su tais partneriais, su kuriais pradėjom Talent Gardeną, tai ta pati kompanija Kofeinas ar Teo lygiai taip pat prisijungė ir jie bus tie stipruoliai palaikantis visą šitą idėją ir spalio 15 Kaune bus Supernova. Super, super, tikriausiai reikės mums su Tomai Kauna persikelti gyventi, ne Tomai? Taip, bent trumpam. Bent trumpam, kol bus festivalis. Taip. Kadangi mūsų laikas irgi yra ribotas, tai pabaigai turime mes tau porą tokių trumpų klausimėlių, aš iš tikrųjų turiu. Tai ar esi hipsteris? Ar man pačiam atsakyti? Varyk. Taip. Ir kai viską taip pakalbėjai labai gražiai apie Kauną, tai kaip suprantu, esi Kauno patriotas, ar varam vis dėl to į Vilnių? Pabaigiam čia reikalus, tada žiūrim toliau. Ir ja, čia Kaune dar ką nuveik biškutį. Aišku, supratau. Aišku, tai labai super, ačiū tau už tavo laiką ir norėčiau tiesiog pasidžiaugti, kad esi labai aktyvus, įkvėpi daug žmonių, malonu buvo susipažinti prieš metus ir šiek tiek palaikom ryšį ir ačiū už būtent tai, ką tu darai su Talent Gardenu, ką tu darai su žmonių būtent tuo vadinamuoju mindsetu Lietuvoje. Imi Kauną, kuris nėra toks mažas, daug iššūkių, daug problemų, tai labai džiaugiuosi, kad tau viskas kol kas einasi kaip per sviestą. Lauksime naujų iššūkių, lauksime naujų tavo kažkokių tai projektų ir palaikysime ir gal galėtum pasakyti, kur galima tave internete rasti, būtent žmonėms, kurie norėtų sekti tavo darbus, užduoti kažkokį tai klausimą ar tiesiog gauti įkvėpimą. Aš, kadangi kaip hipsteris jau esu, tai vadinuosi Artur Bulota su H Facebook'e, tai raskite mielai, following tai gali drąsiai, o jeigu būsite gražus ir geri, tai priimsiu ir draugus, jokauju. Bet aš tiesiog tikrai dalinuosi nemaža dalim to, kas įdomu, nedarau selfių, jei nebūtina, ir nededu visokiausių keistų video, nekviečiu į žaidimus ir visi kiti dalykai, bet labai pats mėgstu įdomų ir gerą turinį, tai labai kviečiu tiesiog pasižiūrėti, gal tai, ką aš darau, visai atrodys įdomu ir jums, ir jeigu taip atrodys, gali drąsiai kalbėti apie visokiausius su to susijusius dalykus. Visada įdomu ir pietaujam, kalbam, rašomės, kaip tik patogu. Super, tai ačiū visiems, kurie klausėt ir susitiksim ties kitu epizodu. Iki. Viso. Gero reivo.